Rugsėjo 30 spalio 1 dienomis Panevėžyje vykusioje 21-oje tarptautinėje verslo ir pasiekimų parodoje Expo Aukštaitija 2016 dalyvavo ir Panevėžio apskrities Gabrielės Petkevičaitės bitės bei regiono bibliotekos. Tris dienas vykusioje parodoje veikė bibliotekų stendas, kuriame buvo pristatomos bibliotekų išleistų knygų parodos, pristatomi krašto institucijų, savivaldybių, muziejų, krašto autorių leidiniai, bibliotekų paslaugos ir edukacinės programos. Expo Aukštaitija parodą atidarė stendo šeimininkai – Gabrielės Petkevičaitės bitės viešoji biblioteka, kuri pristatė net tris edukacinės programas vaikams. Mažieji turėjo galimybę aplankyti bitės nameliuką, kuris atskleidžia šviesią bitės asmenybę, edukacijos bitė vaistininkė metu. Vaikai buvo mokomi pažinti vaistažolės bei kurti laimės receptą, o edukacija žvelgiu į pasaulį pro bitės akinius leido kitomis spalvomis pamatyti vabzdžių pasaulį, sužinoti apie bičių teikiamą naudą. Ignalinos rajono savivaldybės viešoji biblioteka pristatė edukaciją Antras laikraščio gyvenimas ir mokė įvairių daiktų iš laikraščių popieriaus gamybos. Taip, mes viską gaminam iš laikraščių, savo malonumą, įvairius daiktelius, pradedant rimeliais, o vyresnio amžiaus vaikai ar suaugę gali jau kažką išbandyti ir pinimo būdų. Nes tarkim, mažesniems vaikams tai yra dar gal sudėtinga, tai mes klijuojam rimelius, įrėminam nuotraukas, įvairius paveikslėlius, darom savo parodas, o suaugę mina krepšelius, vazonus, taip pat rimelius gamina. Žodžiu, yra labai daug daiktų, kuriuos gali pagaminti iš laikraščio. Kilo idėja labai seniai, nes labai daug metų aš to užsiimu, kadangi dirbant bibliotekoje, susikaupdavo labai nemažas kiekis nurašytos literatūros laikraščių būtent. Ir buvo problema, kur utilizuoti, kur dėti. Ir aš pasidomėjau internete, kągi galima būtų padaryti iš to visko. Dar Lietuvoje tai nebuvo populiaru. Ir aš išbandžiau, man labai patiko, pavyko ir taip prasidėjo viskas. Geros nuotaikos užtaisai parodą atsivežę biržiečiai kvietė lankytojus susipažinti su atgyjusiais knygų personažais iš edukacijos su Pepe per knygų pasaulį. Vaikai buvo kviečiami skaityti draugystės knygą, spręsti Pepės kryžiažodį ir žaisti žaidimus, kurie vaikams suteikė daug gerų emocijų. Skaitykit, o tai būsit tokie va kaip aš, tai aš irgi aišku gera, bet geriau skaitykit, lankykitės bibliotekoje, ten tikrai geras bibliotekininkės jūsų laukia, va, skaitykit. Dar vienas linksmas edukacijos svečiuose pas Pūkį Kutulį personažas atkeliavo iš Anykščių rajono savivaldybės Liudvikos ir Stanislovo didžiulių viešosios bibliotekos. Pristatome Katino Pūkio Kutulio edukacinės programas. Tai yra knygų rekordai, taip pat yra Pūkio Kutulio dėlionės su Pūkio Kutulio klausimynu. Na ir turime spalvinimo knygutės ir atvirukus, ant kurių vaikai gali rašyti Katinui palinkėjimus, gali sukurti savo istoriją, gali parašyti eilėraštuką. Šioje mugėje mes dalyvaujame pirmą kartą. O pirmoji mūsų mugė aplankyta Lietuvoje, tai buvo berods šiais metais, taip Katinėlį lankėmės. Vilniaus knygų mugėje lankėmės. Rokiškio rajono savivaldybės Juozo Keliuočio viešoji biblioteka pristatė teatralizuotus garsinius skaitimus vaikams ir edukaciją Lėlė raktas į vaiko širdį, kuri atskleidė knygų ir lėlių teatro paslapis, papasakojo apie lėlių gamybą, valdymą, bibliotekos lėlių teatro padaužiuką istoriją bei išmokė pasigaminti pirštukinę lėlę. Mano moto bibliotekoje yra, kas skaito, tas ir auga. Bet aš linkiu vaikams skaityti, kad jau žaugtų dideliais, protingais ir išmintingais žmonėmis. Nes mes pelėtą gaminame todėl, kad yra mūsų bibliotekos simbolis ir pelėtas yra išminties ir pastovumo simbolis. Tai va, sėkmės.
Pasvalio rajono savivaldybės Mariaus Katiliškio viešoji biblioteka pristatė edukacinę programą Nebėda gimti tarp ančių, svarbu, kad iš gulbės kiaušinio. Lankytojai klausėsi pasakojimo apie rašytoją Hansą Kristianą Anderseną ir jo gimtąjį miestą, kartu kūrė pasakų miesto gatvę. Pamokomoji medžiaga, skaidrėse, įkarsintose ir užsiemimas. Na, o dabar pasakų namelį statybą. Su paskutinė daina, Jūgo Kal studijos dalyvė. Ir kokie jūsų įspūdžiai? Aistė. Labai smagu buvo. Labai smagu. Kupiškio rajono savivaldybės viešoji biblioteka surengė vėjo malūnėlių dirbtuves. Taip pat kartu su lankytojais gamino ekologiškus knygų skirtukus, panaudodami įvairių medžiagų likučius. Biblioteka taip pat kvietė susipažinti su tradicinė tautinių juostų pinimo technika ir patiems pasigaminti tautinių spalvų apyrankės. Šita edukacinė veikla, ką mes dabar darom? Vadinasi, mūsų jungia juostų pinė, kurią sudaro dvi dalys. Mes turim profesionalią juostų pinėją, kuri moko, kaip senoviai, kupiškėniškais raštais moteris pindavo juostas. O kita dalis yra žymiai paprastesnė, galbūt skirta vaikams. Tai yra paprasta juostelė, kurią daro trys žmonės. Ir todėl vadinasi mūsų edukacija, mūsų jungia juostų pinė. Norėčiau padėkoti panevėžiečiam, ypatingai Panevėžio Petkevičaitės bitės bibliotekai, kad mums suteikė galimybę čionai dalyvauti ir palinkėti, kad labai graži paroda, labai smagu, labai daug žmonių, labai šurmulys, nu smagus, gražaus jaunimo daug, bet šeimos ateina, labai gražus savaitgalis. Paskutinę parodos dieną užbaigė Panevėžio miesto savivaldybės viešoji biblioteka, kuri pristatė edukaciją knygos kelias ir mokė rašymo į molinę lentelę bei naudojant plunksnakočius. Vaikai supažindinami su knygos istorija nuo pačių seniausių dienų iki šių dienų skaitmeninių ir elektroninių knygų. Kaip vaikai ne tik gali pasidaryti molio lentelę, ant jos parašyti senoviniais rašmenimis ar savo vardą, ar tai, ką jie nori, bet gali tapti ir viduramžių skriptoriais ir išbandyti skriptoriaus darbą rašydami plunksną. Na, tai aišku, šiek tiek lengviau, nes jie rašo jau šiuolaikinėmis plunksnomis, bet tai vis tiek yra nelengvas išbandymas. Biblioteka taip pat pristatė programą Atrask save su 3D bei kvietė lankytojus išbandyti erdvinio spausdinimo technologiją ir pamatyti, kaip 3D spausdintuvo pagalba iš plastiko gijų gimsta įvairūs trimačiai objektai. Panevėžio rajono viešoji biblioteka kvietė vaišinti Puzniškio krašto žolelių arbata ir pristatė programą Senoji namų mokykla bei suteikė galimybę rašyti žasies plunksną. Biblioteka taip pat pristatė programą knygnešio pasakojimai, kuri supažindino su knygnešyste bei knygnešių gabentais spaudiniais. Pristatom šiandien dvi edukacinės programas, kadangi mūsų biblioteka yra netradicinė biblioteka, turinti muziejus, tris literatūrinius muziejus. Tai šiandien du iš jų pristatinėjom, tai Puziniškė Gabrielės Petkevičaitės bitės muziejų bitės gimtinė bei Ustronės, knygnešių ir Juozo Tumo Vaižganto muziejai. Ekspo parodoje dalyvavom ne be pirmą kartą, dalyvavom prieš kelis metus, pristatinėjom stende taip pat savo muziejus ir biblioteką, o šiandien po pertraukos vėl čia. Paroda tikrai labai plati, labai gražiai pristatomos įvairios įstaigos, organizacijos, įmonės, verslas. Panevėžys yra pristatytas tikrai puikiai. Ekspo aukštaitija parodą vainikavo stendo apdovanojimai, o aukštaitijos bibliotekininkai galėjo didžiuotis linksmiausio stendo titulu, kurio atsiimti iš Panevėžio miesto mero Ryčio Mykolo Račkausko bei Panevėžio prekybos pramonės ir amatų rūmų prezidento Sigito Gailiūno rankų į sceną kilo Panevėžio apskrities Gabrielės Petkevičaitės bitės direktorė Rima Maselytė. Savaitgalis suteikė daug gerų emocijų, o regiono bibliotekos vienos kitoms linkėjo ir toliau sėkmingai plėsti savo veiklas.